Paskutiniuosius metus Lietuvos paštas gyveno laukimu ir statybų ritmu. Štai stovi jau pastatytas naujasis mūsų logistikos centro pastatas. Jame jau montuojama įranga. Jau investuota kone 10 milijonų, o bendrai sieks apie 24 milijonus mūsų investicijos. Užeikime, kur šiuo metu jau montuojama mūsų automatizuota siuntų skirstimo įranga. Šiuo metu štai čia yra montuojama lengvųjų siuntų iki 5 kg įranga. Kai ji pilnai veiks ir konvejeris bus užpildytas siuntomis per vieną valandą, čia galėsime išskirstyti iki 10 tūkstančių siuntų. Dabar šiam darbui reikia net 6 darbuotojų dirbančių pilną darbo dieną. Štai čia, šioje didelėje erdvėje, artimiausiais mėnesiais atvyksta ir bus montuojama įranga sunkiosiams siuntom iki 30 kg bei įranga laiškams. Tai yra didžiausia Lietuvos pašto investicija per nepriklausomos Lietuvos laikotarpį. Kai ši programa bus pilnai įgyvendinta, mes galėsime net kelis kartus efektyviau skirstyti siuntas. Ir kas visų svarbiausia, tai informacija apie jas bus skaitmenizuota. Vadinasi, mes visą laiką turėsime pilną vaizdą, kur yra mūsų siuntos. Ir tada rudenį su malonumu pakviesiu visus jūs čia į atidarytą, veikiantį mūsų automatizuotą logistikos centrą.